Paskelbtas konkursas prieš 9 metus mirusio monsinjoro Kazimiero Vasiliausko atminimui įamžinti. Vieta pasirinkta greta Šventojo Rapolo bažnyčios Vilniuje, kurioje jis dirbo daugiau nei 10 metų. Pasak monsinjoro Kazimiero Vasiliausko įamžinimo ženklo idėjos autorės Ramunės Sakalauskaitės, pasirinkta įamžinimo vieta skveras prie Šventojo Rapolo bažnyčios, nes Vasiliausko gyvenimas ir darbas buvo susijęs su šia vieta. Rapolo bažnyčioje Vasiliauskas dirbo nuo 75 metų, daugiau nei 10 metų iki 89-ųjų, kai buvo paskirtas pirmuoju atkurtos Vilniaus arkikatedros bazilikos klebonu. Taip pat greta bažnyčios Vasiliauskas gyveno. Iš šio balkono monsinjorai atsiverdavo Vilniaus bažnyčių stogų panorama. Norėjom, kad monsinjoro Vasiliausko atminimas būtų įamžintas vietoje, kuri yra tiesiogiai susijusi su jo gyvenimu. Pylimo gatvėje, kuri atrodytų tinkama, bet ten reformatam yra pažadėtas skveras, prie Mikalojaus bažnyčios, kurisai dirbo emeritų vietas, irgi neliko. O Rapolas yra reikšmingas, buvo reikšmingas jo gyvenimui. Pernai kilus idėjai įamžinti Vasiliausko atminimą, savivaldybė buvo paskirusi kitą vietą prie Rapolo bažnyčios greta planetariumo, tačiau buvo nuspręsta, kad ši vieta netinkama. Praėjusią vasarą susirinkę, apžiūrėjom, Diana Varnaitė iš kultūros departamento atėjo ir jis sako, bet monsinjorui tokia prasta vieta. Sako, klausykit, man atrodo, jis vertas geresnės. Tai mes čia visi vaikščiom ratais, kadangi monsinjoras dirbo Rapolė ir pasiūlė šitą vietą, kuri iš tikrųjų yra geresnė, šviesi. Aptariant galimas įamžinimo vizijas, kaip viena iš variantų buvo siūloma atvežti paprastą lauko akmenį iš Vasiliausko gimtinės Vabalninko, taip pat skleidžiant Vasiliausko paprastumą ir kuklumą. Pagrindinė konkurso sąlyga įprasminti Vasiliausko asmenybę. Monsinjoras buvo tas kuningas, kurį mylėjo visi. Beveik nėra žmonių, kurie jo nepažinojo, vienus tuokė, kitus krikštėjo, trečius laidojo. Monsinjoro įamžinimo konkurso sąlygos paskelbtos Architektų sąjungos interneto puslapyje. Jis truks iki vasario pabaigos. Nugalėtojas, kurį rinks 10 žmonių komisija, menotrininkai, skulptoriai, bus paskelbtas kovą. Sakalauskaitė sako, kad lėšos projektui bus renkamos per Monsinjoro labdaros fondą, o skverą tikimasi sutvarkyti šiemet.